Tvari Lietuva. Laidą Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi. Laidą Tvari Lietuva remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Gamtos ateitis. Mes tikime, gamta turi ateitį. Apie pakuočių atliekų rūšiavimą plačiau gamtosateitis.lt. Sveiki žinių radijo klausytojai, su jumis eteryje laida Tvari Lietuva. Už mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Naujausių mokslinių tyrimų duomenėmis vandens telkiniuose jau randami normas viršijantys farmacinių atliekų kiekiai. Kitaip tariant, mūsų upėse žuvis plaukia apsuptos kontraceptikų, nuskausminamųjų ir antidepresantų. Kaip vaistai atsiduria Lietuvos gamtoje ir ką galime padaryti, kad šią problemą išspręstume, šiandien nuotoliniu būdu kalbuosi su Klaipėdos universiteto jūros tyrimų instituto mokslo darbuotojus Sergei Suzdalev. Sveiki, Sergei. Labas vakaras. Tai norėčiau pradėti, gal tiesiog trumpai truputėlį paminėjau, kad esi iš jūros tyrimų instituto, manau, kad nemažai dalį žmonių tai yra girdėta vieta, bet galbūt galėtumėte trumpai pasakyti, ką jūs ten veikite, kokie tyrimai šiame institute yra atliekami. Taip, tai reiškia, iš principo jūros tyrimų institutas tai yra Klaipėdos universiteto savarankiškas mokslo ir studijų padalinys, vadinkim taip, ir jo pagrindinis tikslas yra vykdyti būtent tarptautinių lygio mokslinius tyrimus, aišku, didžiai dalim tie tyrimai yra susiję su jūrinėmis kryptimis, kaip ten bebūtų, tačiau be jokios abejonės stengiamės taip pat praplėsti savo tyrimus sferą ir į vidaus vandenį, sakykim taip, ir atlikinėti tyrimus taip pat ne tik jūroje, bet ir ežeruose, upeliuose ir kituose vandens telkiniuose. Mhm. Tai iš principo pats tyrimų institutas taip jau pilnumoje pradėjo funkcionuoti galbūt nuo 2018 metų, kai buvo pastatytas toksai jau pakankamai rimtas ir modernus mokslinių laboratorijų kompleksas, kuriame šiuo metu veikia trys atskiros laboratorijos, tai viena yra susijusi su vandens transportu ir oro tarša, kita labiau tokia mechaninė ir jūrų inžinieriniais klausimais užsiimanti laboratorijoje ir ko gero tokia viena iš moderniausių aplamai ir kurią aš ir pats galbūt atstovauju, tai yra būtent pajūrio aplinkos ir biogeochemijos laboratorija, kur vykdomas realiai labai platus spektras visokiausių tyrimų, tai ir reiškia ir biologinių invazijų analizė, ir dugno buveinių ekologija, ir planktonas, ir vandenų biogeocheminiai procesai, modeliavimo grupė atskira, yra aplinkos nuotoliniai stebėjimai, palydovo pagalba, reiškia, vandens transportas tas pats, vandens ištekliai jūros ar pakrančio valdymas ir taip toliau. Tai tas spektras iš tikrųjų labai platus ir na, pas mus darbuojasi ten, berods jau dabar virš 100 mokslo darbuotojų ir iš viso šiuo metu veikia vadinamosius 10 tyrimų grupių, kurie dirba visiškai atskirais, reiškia, tyrimų klausimais. Aha, na, šiaip įspūdinga komanda, labai džiugu girdėti, kad Lietuvoje turime tokią šaunią vietą. Jūs paminėjot ir, na, natūralu ir pavadinime tai yra, kad tai yra jūros tyrimų institutas, tai mes netrukus prieisime prie tyrimo, kuriame šiuo metu jūs specializuojatės, bet apie Baltijos jūrą, taip, jeigu galėtumėt keliais sakiniais, kas dabar labiausiai kamuoja tą mūsų Baltijos jūrą? Jeigu taip labai trumpai šnekėt, tai labai daug kas kamuoja iš tikrųjų. Tos taršos apibrėžimas ir aplamai taršos sąvoka, jinai yra labai plati iš tikrųjų. Tai, kai mes šnekame apie taršą, tai nu, tikriausiai beveik kiekvienam iš mūsų iš karto į galvą ateina klausimas susijęs su chemine tarša, tai be jokios abejonės, tai yra vienas tokia svarbesnių dalykų. Tai ta cheminė tarša vėlgi yra susijęs su keliais aspektais, tarkim, mes šiuo atveju galim šnekėti apie azoto ir fosforo perteklių, kuris lemia eutrofikaciją, tai yra vadinama biogeninė tarša, mes jau vadinam taip pat kita dalis, tai yra pramoninė tarša, tai yra pramoninė taršalai kartu su ta tarša, kuri atiteka, kaip paaiškėjo, vėlgi atlikinėjant tyrimus iš namų ūkių, tiesiog, reiškia, naudojant tam tikras priemonės namuose. Tai yra ir palaidotas cheminis ginklas, apie kurį tikriausiai daug esam girdėję Baltijos jūroje po antro pasaulinio karo ir pirmo taip pat. Tai yra ir nevietinių rūšių paplitimas, kurie atsigabena į Baltijos jūrą iš Juodosios jūros ir kitų rajonų, kurio anksčiau nebuvo ir paskui, na, tarkiai padaro taip, kad tos rūšis, tie gyvūnėliai, kurie įpratė gyventi Baltijos jūroje, jie, ta prasme, užleidžia vietą tiems atvykeliams. Plastiko ir kitų jūrinių šiukšlių tarša pastarasis metais ypatingai, kaip sakyt, suintensyvėjo tie visi klausimai. Na ir tokie galbūt naujieji taršo šaltiniai, pavyzdžiui, fizinės taršo šaltiniai, apie kuriuos buvo mažiau kalbama, tai yra būtent povandeninis triukšmas, tarkim, dėl sprogdinimų, dėl kitos pačios laivybos, tas povandeninis triukšmas gali veikti tam tikras gyvūnų rūšis. Tralavimas, tai yra, reiškia, jūros dugno
kaip sakyt, na, gadinimas, galim pasakyti taip, nes, na, dugnas šiaip nebuvo, aišku, ir nėra sukurtas jūrinis tam, kad per jį ten tos tinklus vežiotų. Tai vat, reiškia, kaip matom, ta tarša yra labai plati ir faktiškai Baltijos jūros kenčia nuo bet kokios taršos. Ir dabar panašu, kad norėdami taip ironiškai išgelbėti, tai dar ir vaistų į tą Baltijos jūrą ją pagydyti, norėdami įpylėm. Ir aš jūs ir pasikviečiau dėl to iš tą laidą, nes šiuo metu atliekate farmacinių medžiagų tyrimą mūsų nuotekų vandenyse, kurie natūraliai per upes pasiekė ir mūsų Baltijos jūrą. Tai gal galite putelį papasakoti, tai koks tas MedWater tyrimas, ar ne, vadinasi, ką jūs ten darote, koks yra tikslas ir kaip iš viso kilo idėja tokią problemą tirti. Taip, MedWater, sakykime taip, tai yra toks savotiškas sąlyginis ankstesnių jau įvykusių, reiškia, su vaistų analizė susijusių projektų tesinys. Šiuo atveju galbūt komis yra ypatingas, kad čia yra vos ne toks vienintelis ir pakankamai detalus pirmasis farmacinių medžiagų tyrimas atliktas būtent Baltijos šalyse, tai yra Lietuvoje ir Latvijoje. Iki šiol atskiros iniciatyvos, kuriuose, tarkim, ir mūsų institutas taip dalyvavo, apimdavo tam tikras Baltijos jūros dalis, tai konkrečiai Pietų Baltija, arba ten Latvija dalyvavo kartu su Estais ir Suomijais, ten labiau galbūt šiauriniam regione. Tai visų tų įvykusių projektų pasikoje tiesiog kilo mintis susiburti kartu su Latvijų kolegomis, braliukais, ir kažką nuveikti būtent šitose dviejose šalyse. Vėlgi, Helsinkio komisija, kai tą problemą iškėlė kelis metus, prieš kelis metus, reiškia, akcentavo, kad būtent Baltijos šalis yra duomenų trūkumas, mes nežinome, kokie vaistai dominuoja vandenyje ir jūroje, kiek žmonių įpratė ir kokius vaistus vartoti, ta prasme, tai buvo tokia savotiška paskata, užpildė tą visą duomenų spragą. Buvo parašyta paraiška į Lietuvos Latvijos finansavimo programą, gautas finansavimas ir tokiu būdu, reiškia, mes vat, jau šiuo metu esam kaip ir finišo tiesiojoje, su šito projektu jis turėtų baigti šiuo metu gruodžio mėnesį, tačiau jau šiuo metu gavom pakankamai daug įdomios informacijos, įdomių tyrimų rezultatų. Aha. Tai gal turbūt klausytojams pirmas klausimas, kuris kyla, kaip tie vaistai atsiduria ten tose vandenyse, ar nejaugi mes jų neišvalom, tai gal gali trumpai truputėlį tą tokią vaistų kelionę iki mūsų vandens telkinių ir po to pakalbėsim, ką jūs tirdami jau radot, kokius tos vaistus ir kokius kiekius, bet pradžioje, na, tai kaip jie galiausiai atsiduria tose mūsų vandens telkiniuose? Tai, kad šiai išnekant apie vaistų patikimą į aplinką, be jos abejonės, pats pirminis ir pats pagrindinis vaistų patikimo, kaip sakyt, kelias, tai yra nuo jų gamyba. Taip, tai yra fabrikai gaminantis vaistinius preparatus. Kaip žinia, paskui tie fabrikai tos vaistinius preparatus pardavinėja ligoninėms, sveikatos priežiūros įstaigoms, vaistinėms, iš kurių mes juos pasiimam. Reiškias, ir tokiu būdu, reiškia, iš lėto, vėlgi vartojant tos vaistus kuo daugiau, kuo intensyviau, mes jau tą akimirką faktiškai tampame savotiškų teršėjų. Kas yra ypatinga būtent vaistų likučių klausimais, yra būtent tai, kad, na, palyginus su kitais cheminiais preparatais, mes nebūtinai privalome išmesti tiesiogiai, pavyzdžiui, ar tai kanalizacija, ar tai iš šiukšlių maišą nepanaudotą arba pasibaigusio galiojimo vaisto, mes paprasčiausiai galime jį suvartoti ir jis jau, reiškia, patekęs į kanalizaciją paskui su organizmo skysčiais, vadinkim taip, savo sėkmingai toliau nukeliavo į nuotekų valyklas. Tai faktiškai pagal dabartinius turimus duomenis ir tarp mokslininkų kaip yra sutarta, kad didžioji dalis, tai faktiškai siekia apie 90% farmacinių būtent preparatų, patenka į aplinką, kai mes išleidžiam nuotekas iš miestų nuotekų valymo įrenginių, arba netinkamai utilizuojant panaudotus vaistus, tai yra tyčia, tarkim, išmetama į šiukšlių dėžę arba nuleidžiam į klozetą. Tai čia yra, dėl to ir yra poreikis tirti būtent nuotekų vandenį, dėl to, kad, na, 90% tikimybė ten jos rasti yra. Na, tos nepasisavinę vaistai organizme. Tai kokių daugiausiai vaistinių medžiagų randate, o galbūt kažkokių nerandat, galbūt kažkas mūsų nuotekų sistemas išvalo sėkmingai. Kur ta problema yra? Jo, be jokios abejonės, na, ištirti visas farmacinės medžiagos, kurios šiuo metu figuruoja rinkoje, būtų labai sudėtinga, juolab, kad ir patys tyrimai yra labai brangus, nes reikalauja labai brangių analizių, labai tikslios laboratorinės įrangos. Tai šiuo atveju, kalbant būtent apie MedWater iniciatyvą, tai mes atrinkome tokius 25 farmacinės medžiagas, kurios, vėlgi, atsižvelgiant į
vartojimo tendencijas abiejose šalyse, tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje, atsižvelgiant jų pavojingumo, tarkim, arba jų patikimą į kažkokį tai prioritetinių sąrašą medžiagų Europos Sąjungos mastu, tai mes paprasčiausiai atrinkome 25 aktualiausias mūsų manimų šiai dienai medžiagas, be jokios abejonės labai plati grupė vaistų, tai čia jeigu neminėti atskirų pavadinimų, tik galiu pasakyti, kad tai yra antivirusiniai vaistai, pavyzdžiui, kur mes gydomės nuo gripo, ar tai jeigu tarkim herpes ant lūpos atsiranda, gydomės, tai yra priešuždegininiai vaistai tokie, kurie naudojame temperatūras, pavyzdžiui, numažinimui taip, visa eilė antibakterinių vaistų arba kitais žodžiais tariant antibiotikų. Tai yra širdies vaistai, kurie taip pat yra paplitę labai tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje, ypatingai tarp senyvų žmonių, keletas antidepresantų, antidiabetinis preparatas metforminas, kuris irgi labai plačiai naudojamas ne tik Baltijos šalyse, bet ir aplamai visoje Europoje. Tai vat toks sąrašiukas ir 25 skirtingų grupių, skirtingų terapinių pogrupių, vadinkim, taip vaistai buvo analizuojami būtent šio tyrimo metu. Ir turėčiau pasakyti, tik, nu, nežinau, ar čia nuliūdinti tikriausiai, bet iš mokslinės pusės labai buvo įdomu sužinoti, kad mes radome visus tirtas medžiagas nuotekos rautuose. Tiek nevalytų nuotekų, tiek ir išvalytų nuotekų, ta prasme, su mažėjusiom koncentracijom, tačiau vienokiom arba kitokiom koncentracijom jos buvo aptiktos nuotekų srautuose. Kai kurios upelėse, kur mes taipogi tyrėme kartu su nuotekų valyklomis, mes neradome jų, tai yra paprasčiausiai laboratorinė įranga nustatė koncentraciją, kur yra žemesnė negu nustatymų riba, tai mes nematome, ta prasme, laboratorinė įranga nepajėgi pamatyti tokios mažos koncentracijos. Tačiau, na, tai yra apie 10%, tik tai visur kitur buvo tie vaistai aptikti, kas vėlgi byloja ir dar kartą įrodo, kad mes jų turime vandenyje. Tiems, kurie neseniai įsijungė radiją, primenu, kad klausotės laidos Tvari Lietuva. Šiandien kalbamės apie tai, kaip medicininės atliekos atsiranda Lietuvos vandens telkiniuose ir ką mokslininkai daro, kad šią problemą išspręstume. Sergiau, turėčiau dar pareplikuoti, paminėjot, kad radot visus ištirtus tas medžiagas, kurių ieškoti, čia turbūt tokia moralinė dilema, atradimo džiaugsmas, kad pasiteisino jūsų tyrimas ir didžiulis liudesys, kad tas tyrimas vis dėlto pasiteisino. Kiek teko skaityti ir jūsų tyrimų informaciją, viena iš problemų yra tai, kad ir auga, ar ne, suvartojamų vaistų kiekis Europoje, ar ne, gal galite šiek tiek pakomentuoti tą mūsų vartojimo kultūrą, tie vaistai, ta problema, kaip suprantu, auga dabar, ar ne? Taip, būtent pastaraisiais metais, ta prasme, dėl ko atsirado poreikis būtent tirti ir ieškoti to vaistų taip pat ir aplinkoje, būtent paskatino tai, kad na, visi skaičiai ir tos pačios ataskaitos, kur deklaruoja tą patį Europos Sąjungą, na, byloja tik faktą labai aišku, kad tarkim šiai dieną mes turime rinkoje virš 3000 farmacinių medžiagų, tai yra didžiulis kiekis, na, ir vėlgi stebint senėjimo tendencijas, atitinkamai stebimos ir didesnio vaistų suvartojimo tendencijos. Tai žmonės vartoja, kaip be būtų gaila, netgi tos vaistus nebūtinai tada, kai jiems, tarkim, liepia tam gydytojas arba vaistininkas, bet tačiau kartais vietoj kavos podelio ryte, ta prasme, kad nuotaika būtų geresnė. Tai vat, iš čia ir atsiranda tikriausiai ta problema ir tie srautai, na, jie dėja, bet nėra ne tai, kad nemažėjantis, bet na, kartu su suvartojimu mes pastebėjome vis naujų vaistų atsiradimą ir aplinkoje. O sakykit, kur buvo atliktas tyrimas? Nes jūs minėjot, kad Lietuvoje ir Latvijoje, bet kiek žinau, buvo specialūs punktai ir vietos, kurias labiau tyrėte, tai kokios buvo tos Lietuvos vargšės užterštos upės? Taip, tai iš tikrųjų mes atrinkome kartu su kolegomis iš Latvijos po 8 nuotekų valyklas, na, kaip pagrindiniai objektai, iš kur, reiškia, vaistai galimai pasiekia aplinką. Na, ir kaip žinia, iš bet kokios nuotekų valyklos, tas valytas, na, dalinai valytas vanduo paskui patenka į vandens telkinį, ar tai būtų ežeras, ar tai būtų Baltijos jūra, ar tai būtų mažas upelis, didelis upelis, galų gale tai gali būti melioracijos griovys, kaip pavyzdžiui, tam tikruose objektuose yra visiškai mažas upelis, reiškia, kuriame beveik nėra jokio judėjimo, ta prasme, ten faktiškai viskas, kas yra išleidžiama, ten ar stovi, ten randasi. Tai šiuo atveju labai plati geografija, mes faktiškai, vat, vėlgi, kaip minėjo pačioj pradžioj, pirmą kartą aprėpiam Lietuvos mastų nuotekų valyklas, pavyzdžiui, pradedant Klaipėdai ir tos nuo Pajūlio iki pat Rokiškio. Tai 8 objektai, reiškia Klaipėda, Kretinga, Šiauliai, Rokiškis, Mažeikiai, tai faktiškai ta visa dalis, kuri ribuojasi konkrečiai su Latvijos Respublika. Va, tuo tarpu
tokiu pat principu ir Latvijoje buvo atrinkti 8 objektai, 8 nuotekų valyklos, vėlgi einant nuo Baltijos jūros, kur veikia Liepojos nuotekų valykla ir iki pat Daugpilio, reiškia, visiškai rytuose. Tai vat, 8 objektai ten, 8 objektai čia, na ir atitinkamai 8 vandens telkiniai Lietuvoje ir Latvijoje buvo ištirti, buvo imti mėginiai, reiškia, tiek valytų, tiek ir nevalytų nuotekų, taip pat buvo imti mėginiai, reiškia, pačiuose vandens telkiniuose, tai yra upeliuose, iki išleidimo, po išvalymo ir po išleidimo, siekiant pažiūrėti, ar keičiasi situacija, ar kiek prisideda nuotekų valykla prie būtent to foninės tos taršos, vadinkim, vaistiniais preparatais. Na ir tokiu būdu iš visų mes išanalizavom apie 70 nuotekų mėginių abiejose šalyse ir dar panašiai tiek paviršinių vandens mėginių. Tai faktiškai apie 150 mėginių iš viso buvo išanalizuota per 21 metus. Jeigu skirtingais laikotarpis, vasara ir žiema, mes vis dar darbuojame su duomenų apdorojimu, nes jų iš tikrųjų yra labai daug, bet tačiau mes norim taip pat šiek tiek pažiūrėti, kokie vaistai dominuoja skirtingais sezonais. Nes, o labai įdomu. Jo, nes gali būt, kad ta prasme tam tikri, tam dar kaip peršalimo vaistai, ko gero, dominuos vis tik žiemos metu, kai yra didesni peršalimo atvejai. Taip, labai įdomu iš tiesų. O tai kas nutinka, kai šitos medžiagos patenka į vandenį? Ar mes dabar jau galime teikti, ar jau šiek tiek yra tyrimų, ar tai veikia žuvų kažkokias reprodukcinės sistemas, biologinė įvairovė, kažkokius tai, kokie procesai vyksta, kai tos medžiagos atsiranda? O galbūt nieko tokio, galbūt jos ten niekam nekenkiančios plaukioje ir nėra čia ko rūpintis. Būtų labai džiugu, jeigu tai būtų iš tikro. Tačiau mes tom negalim pasigirti, aišku, tų duomenų. Taip pat skaičius yra pakankamai limituotas šiai dienai, tačiau vėlgi tokie epizodiniai, visiškai pirminiai tyrimų duomenys, kurie galbūt labiau yra paplitę Azijos arba Jungtinės Amerikos valstijų, reiškia, labiau šalyse vis tik yra jau paskelbta ne vienas ir ne 10 mokslinių straipsnių, kuriame būtent akcentuojama, kad tam tikros formacinės medžiagos, vėlgi, tai prasme, mes turim šnekėti apie konkrečias medžiagas, na, dažniausiai apie antibiotikus, ar apie tos pačius analgetikus, arba prieš uždegiminius vaistus, būtent buvo pastebėta, kad reiškia, jie yra, na, iš tikrųjų, netgi labai mažomis koncentracijomis gali veikti vandens organizmus, tai yra, reiškia, tiek dumblius, tiek vandens augalus, tiek žuvis, tiek moliuskus, tiek varles ir panašiai. O tas poveikis jis pasireiškia arba sulėtėjusiu tam tikrų gyvūnų augimu, arba organų pažeidimu, arba jauniklių augimo greičių sumažėjimu, visokiausiais hormoniniais sutrikimais, oksidaciniais stresais ir panašiai. Tai faktiškai, na, tikrai gyvūnai, kurie yra vandenyje, tikrai mums nedėkoja už tai, reiškia, kad mes vartojam tos vaistus ir, nu, jiems tikrai jų nereikia. Jeigu mokėtų kalbėti, tikriausiai taip ir pasakytų, kad nereikia mums įpuošti. Kaip mes šitą problemą galėtume spręsti, turbūt yra du lygmenys, mes kaip jau šiek tiek užsiminėt, kad mes galime patys atsakingiau vartoti vaistus, bet turbūt problema yra ir nuotekų sistemose ir kaip jos turėtų būti atnaujintos. Ar realu yra artimiausiu metu taip atnaujinti mūsų nuotekų sistemas, kad na, mažai tų vaistų patektų į vandenį? Labai norėtųsi, kad tai būtų realu, tačiau tuo pat metu reikia suvokti, kad tai nėra labai paprasta. Be jokios abejonės, na, tokiais atvejais labai dažnai vėlgi ir valdžios atstovai nori suversti visą atsakomybę būtent nuotekų valykloms, nors iš tikrųjų nuotekų valyklos kaip objektas ir kaip, na, iš principo objektas, kuris prisideda prie to, kad tos nuotekos buvo nors kaip išvalomos, jos tiesiog, na, neprisideda prie tos taršos, jie negeneruoja tos taršos, ta prasme, jie gauna taršą iš kažkur kitur, ne, ar tai būtų iš pramonės įmonės arba tiesiog iš kanalizacijos sistemos, reiškia, prijungtų žmonių. Tai labai teisingai pastebėjote, kad taip iš tikrųjų yra du lygmenys, tai yra, ką mes galime padaryti, kad kuo mažiau tų vaistų atsidurtų nuotekose. Antras lygmo tai yra, ką jau padaryti, jeigu vaistai atsidūrė nuotekose ir kaip tai galima sumažinti. Tai iš tikro prieš jau berods 15 metų pirmosios šalys Europoje, ypatingai Šveicarija ir Vokietija, pradėjo taikyti vadinamos papildomų valymo technologijos arba pažangos valymo technologijos. Yra keletas technologijų, kurios paprasčiausiai yra įdėgiamos į jau esančius nuotekų valyklas, tai yra papildomi filtrai, sakykime, kurie geba neutralizuoti tam tikrų mikroteršalų, tai vat mes vadinam būtent farmacinės medžiagas taip pat mikroteršalais,
keliamą pavojų ir sumažinti jų kiekį būtent išvalytose nuotekose. Ką mes pastebėjom vėlgi Medwater tyrimo metu, kad tos technologijos, kurios šiuo metu yra naudojamas tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje ir kurios aišku yra skirtos, kad visų pirma, kad sumažint azoto ir fosforo perteklių iš nuotekų, jom tas ar buvo statytos realiai tos nuotekų valyklos, vis tik, kas liečia būtent analizuoto farmacinių medžiagų kiekį, mes esam pajėgi šiuo atveju išsivalyti nuo 40% iki 60% farmacinių medžiagų. Kaip būtų gaila, kita likusi dalis neįdiegus papildomų valymo technologijų pasiekė būtent vandens telkinius ir dėl to mes fiksuojam šiek tiek mažesnės, bet vis tiek tabas mes esančias koncentracijas vaistų vandens aplinkoje. Tai labai norėtųsi, kad reiškia, kad tų pažangių technologijų plėtra ir paieška, jinai būtų ne tik nuotekų valyklų operatorių galvos skausmų, tačiau, kad reiškia, na, visos grupės, kurios vienai per kitai prisideda prie politikos formavimo, taršos mažinimo, tai tiek būtų, reiškia, tiek ir valdžios atstovų, kartu ieškotų sprendimų, kartu ieškotų kažkokių fondų, reiškia, finansų, tokių technologijų įdiegimų, iš pradžių bent jau pabandykim kur nors na, vienam kitam objektui, paskui išnekėsim, aišku, apie Lietuvos mastą. Tai, vat, aišku, tas kainuoja labai didelius pinigus, tai yra milijardinės investicijos ir galų gale, tai kaip ten būtų pajaus ant pečių tie, kurie tas nuotekas generuoja, tai vėlgi kiekvienas iš mūsų. Ir taip, esant sudėtingai situacijai, na, be jokios abejonės, naujas valymo technologijos, pažangos valymo technologijos, tai yra papildomus išlaidos ir patiems nuotekų valykloms, tai yra ir elektros sąnaudų, reiškia, didėjimas ir taip toliau. Mhm. Galbūt jūsų tyrimas atkreips labiau dėmesį visuomenės iš tą problemą ir tikėkime, kad paskatins ir na, tokia didesnė motivacija iš valdžios atstovų investuoti į nuotekas, nes žinau, kad ne tik medicinės atlikos ir kita tarša kol kas nuotekų sistemomis nėra efektyviai išvaloma, na, o tas nuotekas atnaujinti ir gerinti, na, tas mūsų nuotekų valymo sistemas kol kas vis pritrūksta lėšų. Mūsų laida dėjote jau pabaigą, primenu, kad šiandien apie tai, kaip medicinės atlikos atsiduria Lietuvos gamtoje ir ką galime padaryti, kad šią problemą išspręstume, kalbėjausi su Klaipėdos universiteto jūros tyrimų instituto mokslo darbuotoju Sergei Suzdalev. Na, o jeigu norite sužinoti apie šią ar apie kitas tvarumo temas daugiau, tą galite padaryti apsilankę svetainėje www.tvarilietuva.lt. Ačiū Sergiau jums už pokalbį. Dėkui jums. Tvari Lietuva. Laida Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi. Laida Tvari Lietuva remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Gamtos ateitis. Mes tikime, gamta turi ateitį. Apie pakuočių atliekų rūšiavimą plačiau gamtosateitis.lt.